Ketvirtadienį info studijoje matysite, per gaisrą viso turto netekę krišnaitai sako, nei kiek neliūdintys priešingai džiūgauja, kad ugnis išvalė patalpas. Radviliškyje susibūrė pedagogai iš visos Lietuvos, konferencijoje daugiausiai dėmesio skirta mokytojų emociniai sveikatai. Svarbiausius Šiaulių objektus galės išvysti ir neregiai, 3D spausdintuvu atspausdinti 5 taktiliniai maketai. Sveiki gyvi, televizijos eteryje ketvirtadienio info studiją kviečiame žiūrėti. Ši istorija ne iš fantastinio filmo, o tikrai ką tik nutikusi mieste. Šiauliuose naktį vos nesudegė dvasinių tobulėjimų užsiiminėjantys krišnaitai. Dėl ypatingų pojūčių pusamžis vyriškis religinės knygas skaitė tamsoje pasišviesdama žvakėmis. Kai pavargė melstis du vyrai usnūdo, žvakių liepsnos užgriebė knygas ir net patalynę. Vos gyvi iš gaisro ištrūkę visą namų turtą praradę krišnaitai džiūgauja. Sako, ugnis išvalė po kambarius slankiusius tik jiems vieniems matomus fantomus, o turtą užgyvens iš naujo. Paryčiais gavę pranešimą apie gaisrą daugiabutyje Šiaulių ugniagesiai lėkė gesinti. Degė dviejų kambarių butas. Šiaip taip išsigelbėję du vyrai aiškina, kad gaisras naktį kilo ne dėl Lietuvoje populiarios priežasties alkoholio ir rūkimo lovoje, o dėl knygų skaitimo. Atvykus butas degė atrėlius, ne? Namo gyventojai buvo išėję, užgesinus gaisrą ir sakykime, išaiškinus aplinkybės, nustatyta, kad gaisras kilo dėl be priežiūros paliktos žvakės. Nu, žmogus naktį skaitė knygas ir užmigo. Buto savininkas atviras, jis yra krišnaitas. Nors namie yra elektra, sako maldaknygės naktį skaitė su žvake, kad iš buto išgainiotų dvasias fantomus. Jo, kažkiek apvalo aplinką nuo subtilių būtybių. Nes kiekvienas žmogus ateina, pavyzdžiui, nu ką jis kalba, jisai kalba pagal savo programą, palieka kažkokius fantomus ir paskui tu gyveni su tais fantomais. O žvakės panaikina fantomus? Nu, kažkiek jo, apvalo, tas subtiliam plane astraliniam, kaip sakant, apvalo. Besimelsdami prie žvakių ir begainiodami fantomus, Romualdas ir jo draugas užmigo. Tada žvakių liepsnos ir įsisiautėjo. Nežinia, ar išnyko fantomai, bet maldaknygės užsiliepsnojo kimirksniu. Kai Romualdas pabudo, degė pagalvės, stalelis, knygų krūva ir net tapetai. Beliko tik lėkti lauk kaip stovi. Tačiau viską gaisrė praradęs Romualdas vis tiek džiūgauja. Esą kam tie daiktai? Ir gerai, kad sudegė. Gal tai viešpats išvalė nuo to, ko žmogui iš tikro nebereikia. Tai čia gal kaip tik, čia yra malonė, suprantat. Jo, jis valo nuo tokių dalykų, prie kurių aš esu prisirišęs, čia mano inkarai, čia yra mano problema, čia Dievas nei prie ko. Jisai duoda pamoką, kad aš susimąstyčiau, žadina mano sąmonę, kad aš, jeigu aš turiu kažkokius materialius inkarus, kad čia viskas įgėri, ką Dievas daro, viskas įgėri. Kai užsidegė butas, Romualdas su draugu matyt nespėjo pagalvoti apie fantomus ir inkarus. Dar visai bandė gelbėti, ką galėjo. Su kiauru esančiu galų gale pradėjau gesinti jau kaip ir apslopę. Ir tada staigi kambariai pagavo pagalvės, kadangi buvo daug pagalių. Ir ant tų minkštų dalių meguojam, tai taip įsisiautėjo, kad neišnėsti vienam. Pagalbą atskubėjo bičiuliai. Dabar bent jau sudegusio buto šeimininką reikia kažkur priglausti. Gruodį jį šildys ir maitins jau katalikų bažnyčios malonė. Ir su karitu susisiekėm, ir 7 dienas apgyvendinsim, ir maisto paketus gal gausim, darysim savivaldybę, nu sutvarkysim tą reikalą, nu ką dabar daryt. Nors niekas per gaisrą rimčiau nenukentėjo, kaimynai praeidami burnojant gaisrą sukėlusių krišnaitų. Jiems keista, kad abu vyrai maldas prie žvakių skaitė ir fantomus varinėjo blaivus ir nerūkydami. Kol moksleiviai atostogauja, Radviliškio Vinco Kudirkos progimnazijos pedagogai neleidžia laiko veltui. Čia surengta jau 6-oji didžiulio susidomėjimo sulaukianti konferencija Sveikas mokytojas, sėkmingo ugdymo garantas. Šiemet daugiausiai kalbėta apie psichologinę bei emocinę mokytojų sveikatą. Pranešimą čia skaitė ir pirmą kartą Radviliškyje viešėjęs žymus psichoterapeutas Andrius Kaluginas. Radviliškio Vinco Kudirkos progimnazija jau 6 metus iš eilės subūrė pedagogus iš visos Lietuvos į mokslinę praktinę konferenciją Sveikas mokytojas – sėkmingo ugdymo garantas. Šiemet aktualius ir naudingus pranešimus čia skaitė 7 kviestiniai lektoriai. Daugiausiai dėmesio skirta pedagogų psichologiniai ir emociniai sveikatai. Ir kadangi šiais metais visoje Lietuvoje yra aktualus tas socialinis emocinis ugdymas, bet jis orientuotas daugiau vaikus, o mes jau pasižiūrimo kaip mokytojas, nes jis yra tas šaltinis.
žmonės. Taigi šiais metais daugiau mažiau pranešimai yra apie socialinį emocinį foną mokytojams. Kalbėsim ir apie aistrą darbui, kalbėsim ir apie kasdienybės įgūdžių formavimą, kalbėsim ir netgi apie valgymo kultūrą, kuri tai yra didžiulis malonumas, kurio mes neįvertinam, jis yra kasdiena. Taigi va tokie ir įdomus pranešimai. Vienas iš konferencijos lektorių, žinomas psichologas, psichoterapeutas, rašytojas Andrius Kaluginas. Jis parengė pranešimą apie tai, kas nužudo aistrą darbui ir kaip ją atgaivinti. Pasak Andriaus Kalugino, kiek netikėta, tačiau tuo žudiku dažnai tampa profesionalumas, kai manai, kad viską jau žinai ir moki, užsisuki užburtame rutinos rate. Todėl specialistas kvietė pedagogus į tam tikrus dalykus pažvelgti kitaip, vadinamuoju naujoko žvilgsniu. Psichoterapeutas sako, kad emociniu požiūriu pedagogo darbas be galo sunkus, todėl ir savo emocinį sveikatai reikia skirti pakankamai dėmesio. Derinti tai vieno mokytojo personoje daug žmonių yra labai sudėtinga. Ir aš manau, kad tas stresas ir yra dėl to, kad jam tarsi reikia būti universaliu specialistu ir tarsi į visus žiūrėti vienodai, bet žmonės nevienodi mokiniai. Mokiniai yra žmonės. Va. Ir tada prisiderinti ir nebūti universaliu, bet iš kitos pusės programa ir visi reikalavimai reikalauja, kad požiūris būtų vienodas, bet gyvenime taip nebūna. Ir tada atsiranda tie stresai ir aš manau, čia yra sudėtingiausia. Tad ši konferencija pedagogus iš tolimiausių Lietuvos kampelių subūrė nebereikalo. Čia mokytojai turi galimybę ne tik išgirsti patarimų iš profesionalų lūpų, bet ir tarpusavyje pasidalinti savo patirtimi bei išgyvenimais. Na, o renginio organizatoriai Vinco Kudirkos progimnazijos bendruomenė už tokią konferencijos sėkmę dėkoja ir Radviliškio rajono savivaldybei, kuri jau ne vienerius metus pagelbėja finansiškai. Radviliškio rajono savivaldybė yra skelbia kiekvienais metais sveikatos rėmimo tokius projektus ir tie, kurie rašo, gali pretenduoti į finansinį parėmimą. Taigi mūsų mokykla taip pat mes rašėme projektą, skyrė finansavimą ir mes dalį lektorių iš tų pinigėlių galėjome apmokėti, na, simboliškai, bent už kelionę ir už kavos padėlį. Šiemet į konferenciją atvyko daugiau kaip pustrečio šimto pedagogų. Dalyvių būtų sulaukta dar daugiau, tačiau teko stabdyti registraciją, nes nebeužteko laisvų vietų. Šiaulių turizmo informacijos centre unikalūs eksponatai regėjimo negalę turintys žmonės lytėjimu nuo šiol galės pažinti žymiausius Šiaulių miesto architektūros ir kultūros simbolius. Turizmo centre pristatyti 5 daugybę kartų sumažinti miesto architektūros paminklai. Regėjimo negalę turinti šiaulietė Virginija pirštų galiukais liečia ir apžiūri daugybę kartų sumažintus svarbiausius Šiaulių miesto kultūros ir architektūros objektus. Moteris nemato nuo pat kūdikystės, todėl ji sako neturinti vaizduotės. Pavyzdžiui, net ir ištaigingiausią namą ji suvokia kaip kartoninę dėžutę. Tad šios tikslios miesto objektų kopijos jai tikra pasaulio pažinimo dovana. Aš taip pat noriu matyti, aš matau rankom. Mano viskas yra rankos. Rankos, ausis, bet aš ausim girdžiu, aš lapės neišgirsiu. Aš katedros galiu išgirsti varpus, bet aš nepamatysiu, kaip tas bokštas atrodo, kaip tie, kad ten bokšteliai iš visų pusių man pasakoti daug ką gali. Tuo labiau, kad kartais ir ta vaizduotė, va, žmogus ateina, jis nueina, sakysim, aš nuo pat kūdikystės, nematau. Tai eina aplink su manim, aš kartu einu su žmogum ir sako, va čia bokšteliai, čia bokštas, ane man visai tas pats. O čia va aš paliečiu ir matau, kaip tie bokšteliai, kaip tas bokštas. Šiaulių turizmo informacijos centre eksponuojami 5 mažyčiai Šiaulių miesto architektūros paminklai. Šventųjų Pauliaus ir Povilo katedra, Šaulio skulptūra, paminklas popiežiui Jonui Pauliui II, laikrodis Gaidys ir geležinė lapė. Šie taktiliniai maketai yra tikslios miesto objektų kopijos. Jie atspausdinti 3D spausdintuvu. Jie daryti tokie maži, kad mūsų erdvėje tilptų, nes įstaiga yra nedidelė, daryti maži todėl ir kad galėtų būti lengvai transportuojami ar į Aklųjų biblioteką, ar į Avižonių regos centrą, ar dar kažkur kitur į regioną. Ir jie daryti iš plasmasės tam, kad nučiupinėjus juos galėtume mes pavalyti, paplauti ir net jeigu išneštumėme lauką, kad irgi nesuteštų. Tai ir kita dar dalis prie tų objektų, tai yra audio gidas. Viskas labai aišku, labai gerai, kad yra tos ausinės, kad yra pulteliai. Ką
galima perskaityti ir užrašus. Pavyzdžiui, čia rašo, kad miesto laikrodis gaidys. Aišku, dabar, žinokit, yra sunkiau skaityti, kol dar nenusizulino. Viski vis tiek, tas plastikinis ir pirštus truputėlį, bet vis tiek, vat, autorius Vilius Puronas. Šie maketai buvo gaminami 3 mėnesius. Idėja įgyvendinti tokį projektą kilo Šiaulių turizmo informacijos centrui. Pasak jo vadovės Rūtos Tankuvienės, taip siekiama orientuotis į visas žmonių grupes. Tad nuo šiol svarbiausius miesto objektus rankomis galės pamatyti ir aklieji. Beje, ateityje šį projektą ketinama tęsti ir šią maketų kolekciją papildyti naujais objektais. Projektą finansavo Lietuvos kultūros taryba ir Lietuvos Respublikos kultūros ministerija. Projekto vertė maždaug 6 tūkstančiai eurų. Na, o dabar infostudijoje svečio rubrika. Kolegė Lina Galkuvienė kalbina Šiaulių būsto vadovę apie besibaigiančių metų pasiekimus ir ateinančiųjų planus. Infostudijoje šį vakarą vieši bendrovė Šiaulių būstas direktorė Roma Janušoninė. Labas vakaras. Labas vakaras. Gerbiama Roma, skaičiuojame paskutinėse šių metų dienas. Ir tikriausiai pats laikas pakalbėti apie tai, kokiegi šie metai buvo jūsų bendrovei. Šie metai, prabėgusi gaidžio, raudonojo gaidžio metai, kaip sakė dauguma, kad bus labai sunkus, bet jie buvo labai puikus. Dauguma padarėme nemažai darbų su daugiabučio namų darbais, tai startavom daug su naujais produktais, su naujom idėjom. Ir šie metai, galiu pasakyti, tai ką mes padarėm, kitais metais žengsime dar stipriau, pateikdami gyventojams ir savo klientams, mylimiems klientams, naujų idėjų, darbų. Praeitais metais, o iš tikrųjų jau pradedam gyventi ir jau naujais metais, tiesiog didelį proveržį padarėme tam tikrose srityse, ir kurios matysis būtent visus laurus, manau, matysime 18 metais. Jūsų įmonė garsėja socialiniais projektais. Aš turiu mintį, kad esate miestui padovanoję vaikų žaidimų aikštelių, prisidedate prie miesto švenčių. Šie metai, ar buvo tokių darbų jūsų bendrovėje? Tai be abejo. Ir kadangi startavome iš pat pradžių gegužės mėnesį prie Lapės, esame žaidimų aikštelę dovanoję. Ir prie jos būtent šiais metais sukvietėm šiauliečius visus. Tai yra, net nesitikėjau, kad tokių šaltų birželio pirmom dienom buvo. Susirinko labai didelis žmonių skaičius, visi buvo labai patenkinti tokia paprasta, nemokama dažniausiai, kaip visiems labai svarbu, vaikams atrakcija. Toliau mes tą pačią idėją puoselėjom kaip ir kiekvienais metais, tai yra smėliadėžių įkūrimas naujose vietose ir senų papildymas. Tai šiais metais daugiau kaip 50 vienetų pastatėm ir dar keletą papildėm, ir jas savaime dabar įsipareigojom metai iš metų ir prižiūrėti. Na, o toliau ir taip pat kitų iniciatyvų, kur labai džiugu, kad išgarsėjo mūsų Facebookas Kalba Šiauliai. Tai ten mes darom labai daug įvairiausių akcijų, įvairių klausimų, tiesiog apklausų, kurių metu galiu pasidžiaugti. Mes jau turime 7000 lankytojų, ir kurie prisiregistravo mūsų mylėtojais. Tai labai džiugu ir tai labai daug gerų minčių ir sukelia gyventojai mums pateikė, ir mes labai džiaugiamės tuo. Nauji metai, nauji iššūkiai. Jūs jau šiek tiek užsiminėte, kas laukia gyventojų. Na ir vis dėlto, kokiegi darbai nusimato? Šiais metais mes labai daug dėmesio skiriam savo sistemų, ir galiu pasidžiaugti, kad pradedam startuoti su visiškai naujų unikalių produktų. Mūsų srityse tai yra unikalus projektas, tai yra e-būstas. Kai gyventojas atsisiuntęs programėlę, jis galės online tiesiog pamatyti savo sąskaitą, ją valdyti, pažiūrėti, užklausti, jeigu kažkas joje neaišku, ir savaime pats svarbiausias dalykas – užregistruoti, jeigu įvyko kažkokia avarija, ypač bute, jeigu kokia nelaimė atsitiko. Pamatęs galbūt šalia laiptiniai, galės nufotografuoti šalia kieme esančių kažkokią tai bėdą. Ir tiesiog užregistravę mes mūsų sistemos per keletą minučių ją gaus. Ir tiesiog, jeigu tai yra avarinė situacija, sureaguosim labai greit. Jeigu problema galima išspręsti per kelias dienas, tai būtinai su klientu bus susisiekiama ir sprendžiama.
Tai yra pats unikaliausias būdas, kai gyventojas tiesiog nebegalės ir neiti tą mūsų biurą, ten nebeskambinti tiems skambučiams, kurie labai nemėgsta. Tiesiog viską mobiliuojam telefone, viską valdyti. Nu, renovacijos prasme? O renovacijos prasme, tai šiais metais galiu pasakyti, kada paskutinį kartą darėm reportažą, kviečiau dalyvauti, laukti. Tai nuo spalio mėnesio labai intensyviai dirbom, net iki dabar paskutinės dienas darysime susirinkimus. Tai 23 daugiabučiai namai yra pareiškę norą dalyvauti renovacijoje, iš kurių tikimės, kad turbūt ir visi trys ir pritars, jeigu nebus kažkokių tai iššūkių. Ir aišku, tas svarbiausias mūsų tas kvartalinis renovacijos projektas, tai kartu su savivaldybe daug dėmesio skiriam, tai manau, kad taip kaip matosi, kaip gyventojai pritarinėja ir kaip jie domisi, tikrai bus labai didelis proveržis. Ir manau, kad Šiauliai, kurie atvažiuos svečiai Šiaulius ir pamatys tą puikų gražų kvartalą sutvarkytą, tai turėsime tikrai pasidžiaugti, pasigirti visos Lietuvos mastu. Smagu, kad jums taip sekasi. Ir pabaigai, kokį palinkėtumėte kolektyvui, klientams ir be abejo visiems šiauliečiams? Tai kolektyvui stiprybės ir kantrybės, visiems šiauliečiams būti pozityviems. Mes turime labai puikų miestą. Džiaukimės, didžiuokime šito miestu, puoselėkim jį, nes tai yra mūsų namai. O visiems ir kitiems tiesiog palinkėti ramių, gražių švenčių, kad šuns metai atneštų jums daugiausia dovanėlių vaikučiams, suaugusiems gerą uždarbį ir visiems kitiems ramių, gražių, švelnių, puikių metų. Ačiū Jums. Ačiū. Tiek pagrindinių naujienų šiandien. Gero likusio vakaro su mūsų kanalu. RS2 visada smagiems. Kad jūsų kalėdos būtų tikrai baltos ir gražios, pasirūpins Master idėja. Šventinius unikalius papuošimus iš putoplasto pagamins nebrangiai ir greitai. Master idėja pakvies švenčių dvasę pas jūs. Šiauliuose varžėsi automobilių slalomo mėgėjai iš visos Lietuvos. Čia surinktos kalėdinės slalomo varžybos, į kurią susirinko apie 70 dalyvių. Jie varžėsi keliose klasėse pagal amžių ir pagal automobilio tipą. Pagal amžių yra iki 18 metų jaunimo klasėje, daugiau turim moterų klasę, ten visos moteris. Paskui yra priekio varomi automobiliai, galų varomi automobiliai. Keturiais ratais varomi automobiliai ir laisva klasė, kur visi automobiliai dalyvauja. Varžybų metu trasa buvo gana slidi, tad dalyviams ją įveikti nebuvo taip jau paprasta. Tiesa, kai kurie kaip tik džiaugiasi iššūkių, mat ledą suteikia dar daugiau azarto ir adrenalino. Be to, taip išbandomi ir vairuotojo įgūdžiai, kaip jis geba manevruoti ir valdyti automobilį nepalankiomis oro sąlygomis. Na, o slalomo esmė, kuo greičiau ir kuo tiksliau įveikti trasą. Slalomo esmė yra labai paprasta, tai tiesiog kuo greičiau įveikti trasą, kliūtis. Nekliudyti koliukų, neprisirinkti baudų papildomų, nes už kliudytą koliuką yra taikomas baudas, už nesustotą finišą taip pat yra taikomas baudas. Tai esmė yra, kuo greičiau įveikti trasą. Kiekvienos klasės pirmų trečių vietų laimėtojai apdovanoti taurėmis ir rėmėjų prizais. Tokias varžybos anksčiau organizuodavę Šiaulių kartingų klubas buvo padaręs pertrauką, tačiau dalyvių prašymų šiemet nusprendė vėl jas rengti. Kelyje tik svečias. Aronijos dovanų kuponai. Metas kurti kalėdinius stebuklus.
paskutinę šios savaitės, o ir šių metų darbo dieną sulauksime neįtin malonaus oro. Naktis iš ketvirtadienio į penktadienį debesuota lis. Termometrai rodys apie 1 laipsnį šilumos. Penktadienio dieną per visą šalį slenkantis atmosferos frontas atneš daug ir gana gausių kritulių. Daugiausiai lietaus, tačiau gali ir viena kita šlapia snaigė pasirodyti. Oro temperatūra dieną sieks apie 4 laipsnius aukščiau nulio.